gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Tauragės sporto komplekso pastilė. Čia neįlinis įvykis Tauragės krepšinio. Iš šį miestą atvyko BetSafe LKL. Perima kamuolį. Greita Sintetsukijos kontrataka ir dar kartą Eidrinas. Rungtyniauja ir jaunasis Tomas Pačėsas. Dar kartą niekas jam netrukdai. Tačiau laisvas nepataiko. Sintetsukijos mažėlį žaibišką kontrataka. Geras perdavimas į kitą aikštės kraštą. Bilier. Jau, aišku, štai dar du taškai. Ernestas duoda kamuolį savo žaidėjai. Geras Dipšos perdavimas Makleino ir taškai iš baudos. Ir šiaip netaip sugeba apsiginti Tauragė. Puikus perdavimas į gynybą, negrįžta Sintetsukijos žaidėjai. Oi, koks geras Denisevičiaus perdavimas į baudos. Denisevičiaus ir stoga jam išrašo. Na, Dzūkijoje kol kai gali pasigirti ir tritaškiais, taip pat užima antrą vietą lygoje pagal perimtus kamuolius, pelno beveik 8 taškai. Bus be galo sudėtinga Tauragėje atsigriebti taškai. Parinkiu ramesnį gyvenimą, ajajai, čia Danisevičius vagia kamuolį ir du taškai su pražanga šiuose rungtynėse. Toks reit taškai. Taškai su pražanga. Sakiau, ketvirtfinalyje prie visų komandų prisijungs keturi stipriausi LKL klubai. Karolis Babkauskas. Aleksandrova. Andrius Aleksandrovas. Aleksandrova. Buvi netaikliai. Jo, matau, iššoka kamuolys. Šieckas iš krašto taiklus metimas. Komanda skiria 7 taškai. Puiki, Bilierto užtvara, taškai su praža. Ir Sušinskas perima kamuolį, pabėgęs kalą iš viršaus. Dėl kamulio. Su juo Tauragiškiai. Jau dabar reikia trumpinti atakas. Geras perdavimas Bilierdui, 2 taškai. Sušinskas paskutinėmis sekundėmis atakuoja. Vėl kamulį kovoja Litiškiai ir tai yra viskas. Dušinskas dar nesikelia nuo parketo. Galutinis rezultatas 79-71.